Esu Danutė, Jonavos senamiesčio gimnazijos biologijos mokytoja. Daugybę metų moko vaikus biologijos. O kad sužadinti vaikų tą norą domėtis biologija, stengiuosi pati domėtis šituo dalyku, kurį dėstau, ir šitas žinias perduoti mokiniams. 2001 metais su viena drauge vykome į Berlyną, į pasaulinę skiautinių parodą. Kadangi jau man vis tiek skiautiniai prie dušės, bet biologija pirmoje vietoje, tai bet kur besilankyčiau, visur stengiuos, jeigu įmanoma, užsukti į zoologijos sodą visuose miestuose. Ir būdama Berlyne, taipogi lankiausi Berlyno zoologijos sode. Ir ten, tam sode, buvo tokia ekspozicija įvairių varlių suvenyrų. Ir tada galvoju, o kodėlgi ne, gal ir man kažką tokio panašaus įsikūrus savo namuose. Ir aš dar turėjau suvenyriuką, stiklinį varliuką, kuris jau ne vienerius metus vienas gyveno, ir grįždama iš Berlyno parsivežiau jam draugą dar vieną suvenyrą. Ir nuo to laiko kilo mintis, kad tikrai rinksiu suvenyrus. Turiu virš 2000 įvairiausių suvenyrų ir šiaip funkcionalių įvairių dalykų. Man labai gera ateiti į savo šitą patalpą ir susitikti su šitais savo draugais. Ir labai svarbu, kad šitie visi varliukai, šitos varlės, yra arba padovanotos man su meilė, arba aš pati įsigijau jas irgi, kad man patinka. Ir aš čia atėjus pasikraunu savo tokios teigiamos energijos, kad galėčiau savo dirbti, ilsėtis toliau. Mano pozityvumo moto – susikurk tokią aplinką, kurioje gera ir įdomu tau ir kitiems esantiems šalia.